Sveiki. Sveiki. Labas. Kaip sekasi? Na, sekas gerai, kaip tu sekasi? Puiku. Kur gyveni? Dabar gyvenu Alytuje. O jūs iš kur? Aš gyvenu Kaune. Bet aš ne lietuvis. O, ir aš ne lietuvi. Kur gyveni? Kur, aš iš, kur iš Kazachstano. Oh, aš Rusija, bet aš gimiau ir užaugau Kazachstane. Ir tu moki angliškai? Angliškai ne, lietuviškai ir rusiškai galiu kalbėti. Ir tu gyvenu viena į Lietuvai? Ne viena, aš turiu vyrą. Vyrą? Husband. Ok. O iš kur jūs? Aš esu arabas. Jūs labai gerai kalbate lietuviškai? Nu, aš gyvenu Lietuvoje 3 metus ir... O aš 5 metus. 5 metus? 5. Aha, 5. Supratau. O kur jūs dirbate? Aš Lietuvoje? Dirbu su logistics. Mm. Nu, ar tu čia pakalbėti su people? Taip, ar... taip, aš čia galiu pakalbėti lietuviškai. Aš mokusi lietuvių kalbos ir man reikia kalbėti lietuviškai. Supratau. Mm-hmm. Nu, gerai. Ačiū. Koks vardas? Mano vardas Julija. O jūsų Julija. Vardas? Koks, taip, koks mano jūsų... vardas Jahja. Mm. Labai malonu susipažinti. Ačiū. Ir aš dabar labai pavargęs. Nes aš buvau labai sunku savaitę. O ką buvo? Dirbę. Ir labai sunku dirbti. Aišku. Bet viskas gerai. Tu neturi vaikų? Ne, aš neturiu vaikų. Aš turiu problemą į mano internetas. Tik 5 minutę aš skipin. Tik 5 minutę. Ne. O kodėl? Aš nežinau, mano internetas 5 minutę skip. Labą dieną. Labą. Rusai? Aš iš Kazachstano. O geras, pasakyk kažką savo gimtąją kalbą. Mano gimtoji kalba rusų kalba. Supratau. Nu, girdisi akcentas toks truputį, kad nelietuviškas. O iš kur tu? Aš iš Kauno, tu? Aš iš Alytaus. O, tai netoli. Taip. Kiek tu metų? Man 30. Didelė mergaitė jau? Taip. Nemaža. Nemaža. Aukšta esi? Ne, aš vidutinė. Neprašiams. Labai, nelabai gerai girdžiu tave. Metro 60, sakau, ūgis. Taip. A, tai kiek laiko mokais? Bet gerai, tau pavyksta, kiek laiko jau mokais? Aš gyvenu Lietuvoje 5 metus ir mokusiu, bet aš neturiu draugų Lietuvoje ir negaliu kiekvieną dieną kalbėti lietuviškai. Geras. Lin, tai va, žiūrėk, radai draugą. Labas. Gerai. Nu, man šiaip reikėtų rusų kalbą pramokti. Aš, nu, moku, galiu kalbėti, bet, žinai, kai kokie sunkesni žodžiai, tada jau sunkiau truputį. Aišku. A tai kodėl tu Lietuvoje, ta prasme, kodėl tu ne Kazachstane? Mano vyras lietuvis. Ai, tai tu vyrą dar turi? Taip, turiu. Tai va, su vyru gali šnekėti. O tu vedęs ar nevedęs? Ne, nevedęs. Kiek tavo metų? 29. Kiek? 29. Gerai.
O tai juk vyras kalba lietuviškai, ar ne? Nu, kalba? Ne, jis taip pat kaip aš gimė Kazachstane. Jo senelis buvo lietuvis ir tremtinys. Aha. Ir mes dabar gyvenam Lietuvoje. Bet mano vyras geriau kalba lietuviškai. Aš nelabai gerai kalbu. Nesaky, kad nelabai, nes tu gerai kalbi lietuviškai. Ačiū. Nu, palygino, kiek tu sakėjai laiko čia? 5 metus. Nu, tai pagalvok, žmonės čia 15 metų gyvena ir neišmoksta lietuvių kalbos, o tu jau kalbi, tai labai gerai, žinok. Aš kartais bijoju kalbėti lietuviškai, galbūt neteisingai pasakysiu. Ne, žinok, gerai, kad bandai, nes jeigu nebandysi, tai ir nu, nemokėsi. Lygiai man taip pat rusiškai. Aš užstringu, nu, apšim, jie magu galvaryti parūskai, nu, jis lėnis, na, į kokoj slovą, į uminę bivaja tak, va, visa mano rūčio kalba. Mm-hmm. A tai pavyko darbą ras? Ieškau darbo. Mm-hmm. Nu, prasimuši gal. A tai jum, palauk, tau tai pilietybės reikia, ne? Vyras turi pilietybę lietuvų, o aš ne. Tai neblogai, gerai, nu, va, žiūrėk. Lietuviškai kalbėjai prasti mūšį darbą susirasti kokį. Mhm. Tai bandy Kaune kažkur ieškoti, tai tikrai yra. Taip, aš žinau, kad Kaune, Vilniuje labai daug darba, o Alytuje nelabai daug. Nes galėtum kažkur vertėja būt, va, kur reikia. Pavyzdžiui, viešbutį administratorių labai daug reikia. Ten, kaip ten būna, jeigu viešbutį parai dirbi, para dirbi ir dvi laisvos. CV kokį pasirašy gerą. Žinai, kas yra CV? Taip, turiu. Nu. Labas. Labą dieną. Kur jūs gyvenate? Panevėžį. O kur tu? Aš iš Alytaus. A, iš Alytaus. O tu lietuvė ar ne? Nes akcentas įdomus. Ne, aš iš Kazachstano. Bet dabar aš gyvenu Lietuvoje 5 metus. A ką tu veiki Lietuvoj? Gyvenu. Aišku, viskas labai gražiasi. Ačiū. Kur jūs dirbate? Kur aš dirbu? Taip. Užsienyje. Kokia jūsų specialybė? Statybininkas. Gerai. O jūs gimėte Lietuvoje? Jo, taip. Ir visada čia gyvenate? Taip. Gerai. Mm-hmm. O jums patinka keliauti po Lietuvą? Jo, bet labai maža Lietuva, bet net ten, kur keliauti. Maža, bet labai daug ką reikia pažiūrėti. Nu, taip. Kur jūs buvote? Aš nežinau, aš buvau visur, turbūt. Visur? Nu, turbūt. Prie Baltijos jūros buvote? Taip, kiekvienas metas buvom. Aš buvau vieną kartą ten.